Esame su Algirdu Gurevičium, kuris yra tikras kelionių dviračiais ekspertas. Jis ne tik tai, kad jais keliauja, bet ir kūrė meninius filmus, kurie rodomi kino teatruose. Kodėl dviračiai? Dviračiai dėl to, kad tai yra pats geriausias keliavimo būdas. Kodėl? Todėl, kad dviratis, mano manimu, dviratis jisai duoda tokią laisvę važiuoti ten, kur šiaip jau su automobiliu negalėtum važiuoti, bet kartu turi šiek tiek didesnį greitį, negu kad tarkime eiti pėsčiomis. Tai man tai yra toksai, pavadinkime, dviejų ekstremumų viduriukas, nes jeigu eiti pėsčiomis būtų vienas ekstremumas, kur tu jau ten eisi kažkur tai sudėtingus kalnus, kitas ekstremumas galbūt galėtų būti kažkur tai važiuosi su automobiliu ten aplink pasaulį, nu tai dviratis, tarkime, gali tiek vieną, tiek kitą, bet kartu ir yra per vidurį. Tai man atrodo toks labiausiai subalansuotas keliavimo būdas. Pradedančiam žmogui, kuris va, dviratį turi, moka jo važiuoti, bet važinėja tik tai Lietuvoje ar vis tik tai Vilniuje, nuo ko rekomenduotum pradėti? Ja, tai iš esmės pirmiausiai tai reikėtų pradėti nuo Lietuvos, nes vėlgi yra žmonių, kurie pirmą kartą išvažiuoja į Indiją, į kelionę savo kartu su mumis yra buvę tokių atvejų. Jiem patinka, yra žmonių, kurie išvažiuoja pirmą kartą į Indiją ir jiem nepatinka, tai aš visą laiką sakau, kad galbūt nereiktų mesti savęs jau taip į tą kažkokią labai sudėtingą kelionę nepatikrinus, tai galima tiesiog po Lietuvą pasivažinėti, tikrai Lietuvoje yra gražių maršrutų, vienai dienai, dviem dienom, net ir savaitę gali rasti, kur važiuoti. Jeigu norisi kažkur jau truputėlį toliau į užsienį pavažiuoti, yra Latvija, kur irgi tikrai yra ką pamatyti. Norit galite į Lenkiją, su Valkus pavažiuoti net ir savaitgaliui. Tarkim, įsimetat palapinę, į Suvalkus nuvažiavot, apvažiavot vieną ratuką, apvažiavot kitą ratuką. Kuo puikiausia variantai ir tu per tuos tokius, tarkime, supaprastintus keliavimo principus, tu pamatai, ar tau tai patinka, ar to nori ir tada atitinkamai gali pasirinkti kitą kryptį, nes jeigu tu Suvalkuose antrą dieną sakysi, oi, kokia nesąmonė, čia toj palapinėj miegoti su šalaus, su dar kažkas tai buvo. Faktas, kad geriau tada nevažiuoti kažkur tai ten, vat, į Tadžikiją, į laukus, kur tu tenai mėnesį keliausi be nieko. Tai tokio atveju gali pasirinkti tas pačias Europos šalis, tą pačią Norvegiją, kur fantastiniai vaizdai ten gali lyginti su kai kuriom tom jau egzotiškom pasaulio šalim tikrai tie vaizdai. Tai jo, aš manau, tas vat, įsivertinimas aplinkinėse šalyse yra labai puikus. Kelionių dviračių pliusai ir minusai. Kelionių dviračių pliusai, minusai. Iš tikrųjų, pliusas, aš sakyčiau, didžiausias turbūt yra tas, kaip ir minėjau pradžioje, tai kad tai suteikia didelę laisvę ir didelį pasirinkimą, ką tu nori daryti. Jeigu tu nori važiuoti dviračių didelius atstumus, tu gali per dieną įveikti ir 200, ir kai kurie žmonės ir 300, ir 400 įveikia kilometrų. Jeigu tu nori stoviniuoti, kur tavo širdis geidžia, tu gali sustoti kas 10 metrų, kas 10 minučių, ar ten kas pusvalandį, kaip jau tavo vėlgi širdis geidžia. Minusas tai turbūt yra tas, kad vis dėlto, aišku, tai yra sunkiau keliauti, negu kad su automobiliu, tarkime. Jeigu yra apniukusi diena, tokia kaip ši čia, dažnai tenka kovoti su savo užsidegimu keliauti, jeigu yra šalta, jeigu lyja lietus, jeigu vėjas pučia, tai faktas, kad tas malonumas jisai mažėja. Tai jisai turi va tuos savo iššūkius ir kažkokius privalumus, bet tai turbūt ir būtų tokie va pagrindiniai. Koks dviratis reikalingas kelionėms? Dviratis kelionėms, aš sakyčiau, yra turbūt turėtų eiti pačioj paskutiniai vietoj, nes pirmiausia turėtų eiti klausimai savo pačiam. Ar tu nori, ar tave traukia ir visa kita. O dviratis, iš tikrųjų, aš esu matęs žmonių, kurie važiuoja su vieno bėgiu dviračiu į Indiją į 5 km aukštį kyla. Esu matęs, kurie keliauja su sportiniais dviračiais, plento dviračiais. Esu matęs žmonių, kurie keliauja su fat bike dviračiais, kur yra stori ratai, kaip rankos storis. Tai tas dviratis, iš tikrųjų, ypač tarkime žmonėm, kurie pradeda keliauti, aš sakau, tą, kurį turi, tas yra geriausias dviratis. Jeigu jau ten kažkada užsimanysi kažko tai rimčiau, tada atsiras, aišku, ir suvokimas su patirtimi, kokio tau to dviračio reikia, labiau matysi, kur tu keliauji, ar tu daugiau keliauji kažkokiais tai offroadais, Namibija, ten smėlynai kažkokie tai, ar kalnai, ar
kažkokie tai dalykai, tai automatiškai derinsiesi, bet pradžiai tą, kurį turi, tą pasiėmė, keliausi ir džiaugsies. Ar visos šalys tinkamos kelioniai dviračių? Ar yra taip, kad nuvažiavai ir pasigailėjai, arba nuvažiavai ir pagalvojai, o šita šalis, tai tik tai dviračių keliauti? Aš apskritai nemanau, kad kelionių galima gailėtis. Ta prasme, kad ir kas nutiks toj kelioniai, tu niekada nesigailėsi, kai iš jo sugrįši. Nu, nebent ten jau kažkas tai bus su sveikata, grįši be kojų, be rankų, nu, turbūt tada gal gali kilti klausimų, ar tikrai vertėjo. Bet iš principo, kiekviena kelionė su savimi tau atneša krūvas nuotykių, potyrių, tu sužinai daug apie save. Aš neįsivaizduoju, kokia turėtų būti kelionė, kad sakytum, nereikėjo ten važiuoti. Aišku, vėlgi, nuo tavo paties požiūrio daug kas priklauso. Jeigu tu važiuosi su tuo nusistatymu, kad man čia šalta, aš nenoriu, kodėl aš čia važiuoju, tai jo, gal tu tada ir gailėsiesi. Bet iš principo, vėlgi, ko tu pats nori. Jeigu tu nori važiuoti ir apsistoti kiekvieną vakarą 5 žvaigždučių viešbutyje, keliauk po Europą, po JAV, kuo puikiausios galimybės turbūt bus tam. Jeigu tu nori būti visiškai vienas, nesutikti žmonių savaitėmis, keliauk į Centrinę Aziją, kur yra tokie toliai, kur ta prasme mes būdami Lietuvoje, jeigu esam neiškeliavę, tarkime, kažkur iš Lietuvos, mes turbūt net nesuvokiam, kokių yra plačių šalių, kur tu užkylę ant kalno, pasižiūri ir aplink tave nieko nėra, tik tai tie kalnai, tik tai tos dykumos, tai viskas priklauso nuo tavęs ir nuo noro. Kokias klaidas galbūt žmonės daro, kai tik tai pradeda keliauti dviračiu, arba galbūt pats prisimeni, kad pats darėjai savo pirmose kelionėse ir paskui tai pakeitėjai? Sakyčiau, nusistatymas, vėlgi, apskritai, va, tarkime, gal mano visi tie atsakymai susiveda į kažkokią vieną tokią siaurą dalyką, tai aš sakyčiau, yra psichologija, nes nuo psichologijos priklauso visa kita. Tai jeigu tu važiuoji su blogu nusistatymu į kelionę, tu joje nepajausi to malonumo, kaifo ar kažko tai tokio. Tai pirmas dalykas, ką turėtum padaryti, ypač jeigu tu esi kelionė ir jauti, kad tau kažkas tai yra negerai, tai bandyti dirbti su savimi, bandyti aiškintis, kodėl aš dabar esu, tarkime, nusivylęs, nusiminęs ar kodėl aš taip jaučiuosi. O visa kita, aišku, ta prasme, jeigu tu keliauji pirmą kartą, tu pasimsi daiktų, kurių tau nereikės, tu galbūt nepasimsi kažko tai, ko reikės, bet visa tai atsiras su patirtimi, kiekvienoj kelionėj kažkiek tai atsirokuos tie dalykai. Bet ir dabar to paties būna, po 10 metų keliavimo žiūri, iškeliauji ir nepasiemiai ten kokio nors baisiai svarbaus daikto, kuris iš tikrųjų be jo gali apsieiti, nes kelionėje gali apsieiti be daug ko, bet jo, tau tarkim atrodo, kad tai yra labai labai svarbu. Ar esi girdėjęs kažkokių mitų apie kelionės dviračių, kodėl žmonės sako, kad aš nekeliausiu tikrai dviračių, nes ir tau jie atrodo neteisingi? Pagrindinis turbūt dalykas, kurį žmonės įsivaizduoja, kad keliauti dviračiais reikia būti baisiai stipriam. Mes tarkim ir tos kelionės, kuriuose mes esame keliavę, kurios yra tikrai sunkios, daugumai žmonių atrodo tai kažkas tai nepakeliamo, kad aš negalėčiau, nesugebėčiau ir panašiai. Iš tikrųjų, aš manau, kad dauguma išvažiavę į tą kelionę nusteptų, kiek tai nėra sudėtinga. Ir aišku, jeigu tu ten 5 metus sėdėjai tik tai ofise, gėrėjai kavutę ir iš ofiso į namus važiavai automobiliu, turbūt reikėtų šiek tiek pasitreniruoti, pasitempti prieš tą kelionę, bet tai nėra kažkas tai neįmanoma. Aš manau, kad kiekvienas žmogus, apsisprendęs, kad jis nori, jisai gali pasiruošti tai kelioniai per pusmetį, per metus laiko. Tai jo, pagrindinis dalykas turbūt būtų tas vat būtent nusiteikimas. Ką dar žmonės, galbūt jiem atrodo, kad tai yra kažkoks tai labai laukinis keliavimo būdas, bet vėlgi priklauso nuo tavo pasirinkimų. Jeigu tu keliausi Europoje, tu gali kiekvieną dieną stoti viešbutyje, turėti karštą dušą, kokioj nors Ispanijoje ir baseinėlį turėsi. Tai viskas priklauso nuo tų tavo komforto ribų, kiek tu nori turėti to komforto ir aišku, automatiškai nuo to išauks ir kelionės kaina. Tai vėlgi, jeigu kažkam atrodo, kad tai yra brangu, tai tiesiog galite pasirinkti kitokį tą keliavimo stilių ir tai nebebus tai brangu. Tai turbūt va, tokie trys pagrindiniai būtų dalykai.
Daugelis jūsų ekspedicijų vyko tolimuose kraštuose, į kuriuos jūs skridot lėktuvu. Ir pradedančiam galbūt gali atrodyti, kaip tai iš vis įmanoma. Vat kiek kainuoja nusigabent dviratį, pavyzdžiui, į kažkokią šalį, ar iš viso tai visa, ar visos avialinijos tai leidžia, na ir tokių panašių klausimų. Ar galbūt verčiau nuomotis dviratį ir jeigu taip, kokios galimybės ir kur? Well, surprise, surprise, atsakymas depends. Jo, priklauso nuo to, nuo kokiom avialinijom skrisi, kur skrisi, jeigu skrisi, tarkime, iš Lietuvos į Ameriką, kainuos vieną kainą nusigabenti dviratį, jeigu skrisi iš Lietuvos į Norvegiją, kita kaina. Tai bet kiek šiuo metu, vat, kiek jums kainavo, sakykime, į Namibiją? Į Namibiją, į, tarkime, tokia standartinė kaina, kai keliaujama yra ne po Europą, tai yra 100 eurų, vienos avialinijos gali būti brangesnės, kitos gali būti pigesnės. Tai šiaip abi pusės. Ne, viena pusė, jo. Kartais būna, kad gali netgi viena dalis skrydžio tik tai kainuoti. Jo, tai labai priklauso nuo to, su kuo skrendi, kur skrendi. Defaultinė kaina, tarkime, būtų 190 eurų. Yra, jeigu vat, į kokią Norvegiją, man atrodo, aš nuskridau 40 eurų kainavo dviratį pasimti, tai yra kaina į vieną pusę. Jo, alternatyva būtų nesigabenti dviračio ir bandyti jį kažkur tai išsinuomoti ar net įsigyti, nes va, buvom sutikę šveicarų porą, kurie keliavo į Indiją, jie pasirinko atskridę į Delį, nusipirkti dviračius ir juos po to gale po kelionės parduoti. Variantas, bet tada labai rizikuoja, ką gausi ir ar pavyks po to parduoti. Nu, nuomos atveju šiek tiek gal yra kiti dalykai, bet nuomos atveju vėlgi, tu nežinai, ką tu gausi, tu sumokėsi pakankamai brangiai, tai ar nelabiau verta tada tiesiog pasiimti tą dviratį, kurį jau tu žinai, gali pasiruošti tai kelioniai. Aišku, yra pakankam to papildomo galvos skausmo, nes oro uostuose tampyti su tais dviračiais tikrai nėra lengva. Bagažo krovėjai tikrai nemeiliai žiūri į tuos dviračius ir kartais gauni pakankamai aplamdytas tas dėžes, bet su metais ateina patirtis, kaip įpakuoti tuos dviračius ir tikrai internete yra daug informacijos šaltinių, kaip tą padaryti, kad tie dviračiai būtų kuo saugesni ir aš propaguoju šitą būdą ir turbūt kitokio ir nebandysiu ateityje. Kai kam gali atrodyti, kad dviratis tai toks papildomas akmuo po kaklu, na, iš tikrųjų, visada jį turi, neaišku, kur įdėt, tarkim, nakvyniai, būna, kad juos sako vagė daug kur, ar vat pačiam nekilo kažkokių tokių problemų, kad ar tai pavogė, ar tai suplaužė dviratį, ar buvo teko šiaip būtų buvę patogiau jo neturėti tuo metu? Jo, yra buvę, kad būtų patogiau neturėti, bet tas priklauso nuo maršruto pasirinkto, kadangi mūsų maršrutai tikrai pasitaiko tokių, kur tenka tą dviratį stumt, tempt, nešt ir panašiai. Tai aišku, ta akimirka, tu nesidžiaugi, kad turi tą dviratį, bet kad ten pavogtų kažkas, tai patiem tikrai nenutiko. Tai aišku, girdėti irgi nėra tekę, kad pavogtų. Nu, aišku, turi atsižvelgti tai, kur tu keliauji, turi saugoti savo turtą. Aš atsimenu, mes, pavyzdžiui, Islandijoje keliaudami 2010 metais, mes tas dviračius tiesiog palikdavom porai valandų prie muziejaus, kur nors ir eidavom tą muziejų ir net nesukdavom galvos, grįžti viskas vietoj. Aišku, tarsime, nieks nesako, kad toj pačioj Islandijoje negali pavogti to dviračio, ar kad tenai kažkur, tai, nežinau, Rumunijoje palikus tą dviratį, nerasi jo garantuotai. Viskas nuo tavo sėkmės priklauso turbūt, bet jo. Savo kelionių dviračiais metu visą laiką beveik kuri filmus, kuriuos netgi rodai kino teatruose. Kodėl? Iš esmės, aš čia reikėtų turbūt paklausti, ar aš labiau keliauju į tas keliones tam, kad keliauti jose, ar tam, kad nufilmuoti filmą. Nes man tai yra, jeigu kažkuris vienas iš jų ir neturi to kažkokio tai didesnio svorio, tai tada jie yra labai arti vienas kito. Ir aš kelionės be vieno ar be kito tiesiog neįsivaizduoju. Yra buvę situacijų toj pačioje vat, Namibijoje, kai keliavom 10 ar 11 dieną kelionės, sulaužiau kamerą ir man ta kelionė iš karto pasidarė visiškai kitokia, tokia kaip ir beprasmiška, nes jo, tas filmo sukūrimas, jisai man teikia kažkokią tai gyvenimo džiaugsmą, prasmę.
aš džiaugiuosi, kad tai nėra kelionė vien man ir va, tiem, kurie yra su manimi, bet tai yra kelionė tiem žmonėm, kurie galbūt va, nesiryš patys išvažiuoti ar jau savo yra atkeliavę ir jiem yra labai smagu atsisėsti namie ant fotelio ir pakeliauti kartu su mumis. Tai jo, man tai yra galimybė pasidalinti tomis kelionėmis ir tai yra tas būdas, kuris, aš manau, lengviausiai perteikia tą, nes nuotraukos, aišku, nuotraukos gali būti labai gražios ir jos gali labai kelt kažkokius tai jausmus, bet aš manau, kad tie judantys paveikslėliai, jie vis tiek turi kitą prasmę, jie tau leidžia daugiau patirt, pajusti tą atmosferą, kuri galbūt būna tose kelionėse. Kai tu vakare visi nusikalę, pasistatom palapinę, susikuriam laužą, atsisėdam ir juokaujam ir visa kita. Ir tu visą tai gali duoti tam žiūrovui patirti, neišeinant iš namų. Tai jo, man tai yra labai labai svarbu ir tai, dėl ko aš negailiu savęs ir imu 20-25 kilogramus sveriančią techniką tam, kad galėčiau nufilmuoti kuo geriau visą tai. Labai dėkui už pokalbį, iš tikrųjų pats nesu dviratininkas, bet visada labai smagu sužinoti apie naujus kelionių būdus, man naujus ir kaip atkeliauja kiti žmonės ir supras, kad na, tas keliavimas yra toksai platus hobis, iš tikrųjų būna kai kurie žmonės galvoja, kad na, kelionė ir jie iš karto turi viziją, kaip ta kelionė turi atrodyti ir galvoja, kad visi kiti taip keliauja, pavyzdžiui, kas paskeliauja į Turkijos ir Egipto kurortus, tai jam kelionė, na tai poilsiavimas, o bet kokia kita kelionė neturi prasmės, iš esmės. Kitas, jeigu jisai tik tai žygis po gamtą, tai vėlgi jam atrodo, na, ten miestai, smalkės ir tik tai ta kelionė turi prasmę, bet kai pakalbi su su įvairiais keliautojais, tai supranti, kiek daug skirtingų kelionių skirtingiems žmonėms turi prasmių. Jeigu norite sužinoti daugiau apie įvairias užsienio šalis, jų lankytinas vietas, tai kviečiu skaityti tinklaraštį augustinas.net arba prenumeruoti šį YouTube kanalą. Jeigu kyla klausimų, kviečiu rašyti komentaruose. Na, o Algirdą taip pat galima sekti YouTube, taip pat paminėta šio vaizdo įrašo aprašyme kur. Ir taip pat laukite, tikiuosi, naujo filmo kino teatruose apie keliones dviračiais.